Užsakovai ir rangovai skirtingai suvokia, kas yra kokybiškai atlikta sienų ir lubų apdaila. Jei norite išvengti nesusipratimų, siūlome taikyti Q1, Q4 paviršiaus paruošimo lygių standartą. Q1 lygis taikomas paviršiui paruošti prieš klijuojant plyteles. Q2 lygis pasirenkamas prieš paviršių dengiant dekoratyviais stambios struktūros apdailos sluoksniais. Šio lygio paviršiai atitinka standartinę kokybę ir reikalavimus. Q3 lygis tinka paviršiams, kuriems keliami aukštesni nei standartiniai optiniai reikalavimai, dengiant matinius ir smulkios struktūros apdailos sluoksnius. Q4 lygis naudojamas ruošiant tokius paviršius, kuriems keliami aukščiausi optiniai lygumo reikalavimai, dengiant blizgius apdailos sluoksnius. Glaistant paviršių rankiniu būdu, glaistas dengiamas plonais sluoksniais. Taip dažniausiai pasiekiamas tik Q3 lygis, todėl esant intensyvesniam šoniniam apšvietimui, nepavyksta išvengti atsirandančių paviršiaus šešėlių. Dėl šios priežasties rekomenduojame rinktis Q4 paviršiaus paruošimo lygį ir taip visiškai sumažinti paviršiaus nelygumų bei šešėlių atsiradimo tikimybę. Kad rezultatas būtų geriausias, glaistyti reikėtų mechanizuotų būdų. Taip lengviau padengsite storesnį glaisto sluoksnį ir kokybiškiau išlyginsite paviršių. Svarbu ir tinkamas glaisto pasirinkimas. Renkantis būtina atsižvelgti. Kaip glaistas traukiasi džiūdamas? Pasirinkus netinkamą glaistą, jam džiūnant gali būti pastebimas per didelis glaisto suslūgimas. Numatyti, ar pavyks išlyginti storesnį pasirinkto glaisto sluoksnį, nepaliekant ant paviršiaus akučių. Įsitikinti, kad išdžiūvęs glaistas bus nesunkiai šveičiamas. Q4 paviršiaus paruošimo lygį paprasčiausia pasiekti naudojant Ready Fix Roll and Spray glaistą. Svarbu ir tinkamai pasirinkta įranga. Glaistant su Ready Fix Roll and Spray glaistu, rekomenduojame naudoti PFT Swing Earless glaistimo mašiną ir tokiam darbui skirtus įrankius. Taip pat pasirūpinti, kad glaistomi paviršiai būtų tinkamai apšviesti.